Rokiškio rajono savivaldybės Juozo Keliuočio viešoji biblioteka verčia naują istorijos puslapį. Juk nereikėtų pamiršti, biblioteka – skirtingas kultūras jungianti erdvė. Ir dabar jūsų laukia kiek įprastinė, tačiau ir iškilminga ceremonijos dalis. Bibliotekos atidarimo juostos kirpimas, tad dokumentai ir įvairūs sektuvai, ir jų yra daug, kurie liudija, kad Rokiškio bibliotekininkai jau seniai svajojo apie naująją biblioteką. Ir turėjo tą siekiamybę, kad jie plėsis ir augs savo mieste. Tačiau turbūt tik mums likimas lėmė taip, kad šiandien čia dirbantiems teko įgyvendinti šią ilgametę Rokiškio bibliotekininkų svajonę ir pristatyti šiandien naują ir patrauklę lankytojų kultūros ir edukacijos erdvę ir sukurti jaukę ir mielą, šiltą darbo aplinką pačiam bibliotekininkui.